Liko 2 dienos, tai yra šiandien ir rytoj, kada senjorai 75 ir vyresni pasiskiepija pirmąją dozę, gali gauti 100 eurų. Litexpo vakcinavimo centro koordinatorės ir klausiu, ar jautėsi dabar pagyvėjimas per tą laiką, kuomet atsirado sprendimas dėl to 100 eurų iki dabar? Ar daug yra užsirašysi ir ateina be registracijos? Suaktyvėjimas tikrai buvo jaučiamas, registracijos pilnos, tik tai paleidus laisvus laikus. Per dieną 2 jos yra užpildomos, tai yra ir pirmom dozėm, žmonės atvyksta vakcinuotis antrom ir trečiom. Didesnis procentas atvyksta trečiai vakcinos dozėm. Tai gal daugiau ir pakalbėkime būtent apie tą trečiąją dozę. Ar galima be registracijos, mes jeigu kalbam būtent apie Vilniaus vakcinavimo centrą, ir kaip, koks yra susidomėjimas senjorų, būtent gal kalbėkime apie pačius vyriausius, kam yra per 75. Tikrai aktyviai domisi, aktyviai vakcinuojasi tiek Litexpo vakcinavimo centre, tiek poliklinikoje. Pacientus poliklinikoje tai stengiamės registruoti, kad žinotumėm, kiek mums vakcinų reikia, bet taip pat vakcinuojam ir neužsiregistravusius, tikrai priimame ir suvakcinuojame. Jeigu jau pradėjot kalbėti apie polikliniką, mes kalbame būtent apie Karoliniškių polikliniką, sakykite, kaip šeimos gydytojai yra įtraukti ir šeimos gydytojo komanda taip pat, slaugytojai yra įtraukti tą procesą, jie kažkaip kviečia, rekomenduoja seniorus tą trečiąją dozę ateiti, vat kaip čia viskas vyksta? Konsultacijų metu gydytojai paklausė paciento, ar vakcinuotas, ar nevakcinuotas, tada tikrai pasiūlo mielai nueiti susivakcinuoti. Jeigu nesivakcinavęs, tai įkalba, bando įkalbėti, kad atvyktų, ateitų susivakcinuoti. Šiaip dėl trečios vakcinos dozės įkalbinėti senjorų tikrai nereikia, jie labai noriai ateina skiepytis. Tai gali būti netgi taip, jeigu žmogus atės dėl kažkokios, sakykim, lygos, negalavimo, jis gali ne tik pas gydytoją pabūti, gauti konsultaciją, bet ir taip pat be jokios registracijos pasiskiepyti? Taip, dažnu atveju pacientas atvykęs, jisai mato, kad dirba vakcinavimo kabinetas ir jisai atvyksta pas gydytoją, po to gali ateiti pasiskiepyti arba prieš tai tikrai skiepijam ir be registracijos pacientus. Grįžtant vėl į Litexpo, būtent, sakykite, ar susidaro jau kažkokios eilės, ar gal jau net laikų nebetrūksta, būtent dėl tos trečiosios dozės, vat kokia ta bendrai situacija, gal netgi gali atsitikti taip, kad net tekti plėsti, na, vėl kažką atidaryti naujų kažkokių punktų. Stebim padidėjusius rautus, ypatingai penktadienį ar praeitą savaitgalį, vat šeštadienį, sekmadienį tikrai ir eilės formavosi. Norinčių skiepytis savaitgaliais tikrai yra daugiau negu paprasta darbo diena, galbūt žmonės prieš savaitgalį pasiskiepė tas kelias dienas pabūna namuose, kada tam tikri simptomai juntami po vakcinos. Tai ateičiai tikrai stebėsim šią savaitę ir jeigu matysim, kad nelabai telpam, tai kažkaip reikės spręsti dėl patalpų didinimo, bet tai viskas yra stebėsenoje, galbūt tai tik tai savaitgalio tokie srautai buvo, o darbo dieną matysim. Kaip bus. Na, aišku, palyginti turbūt nėra kokas buvo vasara ir dabar. Kas vis tik, kada jau pradėtumėt galvoti apie kažkokį padidinimą, kokie skaičiai galbūt turėtų būti, ar registracijų turėtų nebelikti vietų registracijų? Pfizerio registracijų kiekvieną dieną lieka vis mažiau, būna, kad reikia ir pridėti registracijų. Kitom vakcinom tikrai jų yra laisvų nuolat, bet jeigu jau viršysim 2000 per dieną, tai tikrai rodys tai, kad bus nuolatinės eilės ir kad reikės didinti patalpas. Na ir dar visai baigiant mūsų pokalbį, sakykit, kaip apskritai poliklinikos nėra, šeimos gydytojai nėra pervargę, nes dabar yra ne tik COVID-as, yra peršalimo lygos. Ar turi kada paskambyti seniorui dėl tos trečios dozės priminti, ar vis tik seniorui turėtų ir gali kažkur kitur susižinoti, kad jiems jau ta, na, reikia jau ta trečiaja dozė pasiskiepyti?
Kiek teko stebėti, kad seniorai tikrai patys aktyviai atvyksta vakcinuotis, jie jau žino, bet to skambina į polikliniką, pasiteirauti tikrai registratūrai, jiems suteikia visą informaciją, kada, kaip gali atvykti, juos užregistruoja ir pas šeimos gydytojus dėl šito dalyko, dėl trečios dozės, kada jiems priklauso kreiptis tikrai nereikia. Paprasčiausiai atvykti polikliniką į registratūrą arba vakcinavimo kabinetą ir tikrai tą informaciją suteiksime. O kad gydytojai pervargia, tai tikrai tai tiesa, nes peršalimo ligų sezonas, labai daug ir COVID sergančių pacientų kreipiasi, kuriems taip pat reikia suteikti pagalbą, išrašyti nedarbingumą, konsultuoti, tai srautai tikrai dideli sergančiųjų ūmiomis ligomis. Kaip jūs sužinojot, kad jums jau laikas trečiams? Televizoras rodo. Šeimos gydytojas neskambino, nors slaugė. Ne, tai nevaikščia pas ją. Nu, tai per televiziją, kad jau po pusės metų jau imunitetas, tie antikūniai būna sumažėję ir reikalinga trečias kartas revakcinacija. O šeimos gydytojo kabinetas neskambino jums, nesakė? Ne. Šitą, bet aš pati paskambinau šeimos gydytojai ir paprašiau, kad užrašytų. Aš baigusi aukštojį mokslą, tikiu mokslu. Praėjo 6 mėnesiai nuo paskutinės dozės antrosios ir man ir nekilo klausimas nesiskiepinti. Bet šeimos gydytojai ne... Tarp kitko, vaikai, mano vienas vaikas, tikai mama greitai, ko tu čia ta... O kitas, mama, negalvo, kai tai tau bus blogai su tavo asma. Tai aš jiems pasakiau, sprendimą priimiu aš. Ir aš priėmiau, neregistruotą, šiandien atsikėliau, reikia skiepytis ir atvažiavau.